Labadienu! Čia aš tai esu žurnalistas Ernestas Balašis. Na ir norime pakalbinti šitą lakudrą apie jauką Virgį Čepelėje. Na, Virgį Čepelį, kaip jums sekasi gerti javą? Duok čia man mikrofonu. Oi, ačiū Dievui, gerai. Ką valus yra, dirba tvarkingai pagal gušiuko, kurie mane, viskas, navigacija suvesta, važiuoju iki Lenkijos, Lenkijai pasiekiau užvakar. Tai va, gerai. O kaip kelionė sekasi į Lenkiją? Dėliava didžiai trūka, kurą pėdolę, be švieso važiavome iki Rokiškė. Ir paskui Jūdupė važiavo. Nu va. O agurkai nesustabdė jumis? Ne, niukuja. Jie nemažiai išmokyti, bet šitie metai man neločia. Man tik dagėtų sustabdę su dviečiu. Va, užsigavau, 150 litrų. Atidaviau. Tenai, dabar atsipinkit metai, vo. Aišku, gerai, dėkui už informaciją. Kiek dar laiko žadate gerti? Nu, šiandien važiuoju, vagelas padarysiu sodį, pasadėčiau, našlaulų nukrūdinčiau ir parvažiuosiu rytoj rytą. A kiek dar žadate gerti javus ir visokį brūdą? Kol galėsiu. Kiek ir dabar metų, jeigu nepaslaptis? 51, tuo pat gruodžio 23. Tai iki 150 metų dar gersite, ne? Nu, nežinau, kol sveikata laiks, tol gersiu. Ar netrodo, kad laikas sustabdyti gerimus? Dėkui, nemanau. Birka stovi, prastatas neturiu, dar geriau gersiu. Kokį jūsų pavardė, jeigu nepaslaptis? Nesakysiu, Kapelis Virginijus. Kapelis? Taip, senagriečka mano. Paskui šarvuoti man įdėjo. Gal ne Kapelis, o Bibelis Virginijus. Aš tau duosiu bibelį, blėt. Ai, čia Virginijus. Taigi, čia kalbėjo Virginijus Bibelis. Ačiū už informaciją. Geros dienos.